Nu ką, short tipsas, kaip tas sako tiem, kas pasakoja, kad ant plasmasinių detalių dažytų spalva visada skirsis, tai X-Trailas, plasmasiai metalas, sparnas plasmasinis. Ir kurgi tie skirtumai, gamyklinis dažymas. Visa mašina baisi, bet nu, principas. Stokiai gal net ir dažyta. Nes geras. Kaip tas sako, jei čia ir yra kažkoks minimalus skirtumas, tai jisai yra labai nedidelis. Aišku, čia nemanau dažyta, bet vis tiek pasakos, kad ant plasmasiniais detalės visada spalvas skirsis, yra prasto meistro pirmas atmazas.